Lietuvos sporto žurnalistų federacija tradicinėje savo narių apklausoje geriausiais 2010 metų šalies sportininkais išrinko 28 metų dviratininkę Simoną Krupeckaitę ir 25 krepšininką Liną Kleizą. Koks jausmas būti geriausiai? Iš tikrųjų nuostabus ir labai labai ačiū visiems žurnalistams už šį nuostabų apdovanojimą ir pagerbimą. Apdovanojimą atsiėmusi viena geriausių šalies penkiakovininkų Donata Rimšaitė neslėpė, jog patenkinta šių metų startais. Iš tikrųjų buvo retos varžybos, kuriuose nelaimėčiau medalių ir žinoma, atsivežti medalius iš Europos ir pasaulio čempionato tikrai yra sėkmės dalykas. Šeštą kartą surengtame šalies sporto žurnalistų balsavime metų komanda pripažinta Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė, o metų treneriu jo strategas 40-metis Kęstutis Kemzūra. Taip pat 2010 Lietuvos sporto žurnalistikos laureatams įteiktos tradicinės šviesios atminties kolegų Romos Grinbergienės ir Aleksandro Krukausko premijos. Tomas Ramanskas, Viktoras Radaivas, Sport 1 Žinios Plus, Vilnius.